4 valandas pamiegojau. Bet va, here we go. Čia varysim pas kinesterapeutą. Tai pažiūrės, ką ten man geriausia daryti, kokius pratimus. Pažiūrės mano sukriutusią laikyseną. Bus įdomu. Kaip dabar klientų? Mažiau? Tas pats? Tas pats. Bet kažkam gali. Nesikeičia. Aš turiu ribas, kiek dirbu, tai išpildu vis. Gerai, nuvarė mane pirmiausia su tą paėmiškį priekį, tą matyčiau. Gerai, pažingsniok vietoj trupučiuką. Spardavant vienos kojas, padavant kelis mažus pritupimus. Taip į vieną šoną visą suką, įdomiai, tokiai stržai, neraumenų yra užslapinta, laikyk čia dabar, pradedant nuo krūtinės, čia įstrižiniai raumenys ir šitas klubas, visa tokia va grandis raumenų ir tada praktiškai priešinė raumenų grandis, kadangi aktyvesnė, tu va taip visas į šitą pusę esi beveik pasisukęs, net ir va ir ta koja, ir šitą koją visas į tenai kažko tai sukiesi. Toks disbalansas yra raumenų. Pažiūrėsim dar. O, aš tavo sugumą buvau daras, ar ne? Ne. Ne, tai ne, atsistat iš priekio, kad matyti. Žiūrėk, pritvirtinsim gumą, pečių aukštė, suksi rankas į vidų ir trauksi krumplius savo prie pat ausų ir kuo daugiau atgal pratrauki. Ir tada grįžti pilnai į priekį. Čia pilnai prausis, svarbu, kad neįskestų man. Ja. Siaurai ir sugrįžti. Pagėti dabar. Tai to notacinė net nėra šito. Tiesiog taip galiu laikyti. Jo, gali ir taip laikyti. Tas nėra esmės. Na, atsipadaryk dar. 6 dar. Šitas tai tiksliai įbidę turi nueiti. Gerai atrodo. Stiprus pratimas. Kad atsineši kaip daryti. Dar tu nepagauni pačios stabilizacijos ir judesio kokybės. Dėl to tau labai svarbus bus tie pirmi pratimai du pradarė ant šonų. Jie daugiau ugdys įgūdį, žinai, sukontroliuoti, įdarbinti tą petį kartu su visu korpusu. Nes to pas to iš esmės nėra abiejose pečiuose. Skirtingai kūnas dievas susijęs to laikysena, tai tuos pirmus ant šono tau reiktų abiem šonom padaryti. Abiem šonom. Tu trimis savaitėm. Ir kalėdų. Jo, būtų gerai dar prieš kalėdą tave įvertinti pakartotinį. Galėtume pagalvoti tada dar ir tiem keliom. Bet aš noriu pirmo, kad ta visa grandis pradėtų dirbti pasižiūrės. Aš manau, kad tavo net ir keliai gali kitai pradėti jaustis dabar, kai to disbalansas sumažės. Bet pasižiūrėsim. Gerai? Sunku. Jo. Nu ką, viskas, tai, žodžiu, pasižiūrėjau viską, reikės pratimukų daryti, darysim, reikia atsistatyti, o paskui, sakė svarbiausia, tai iš dalies man reikia nemažai fiziškai padirbėti ant nugaros, ir pečiai atsiloštų, tai po 2 savaičių, dabar eis šitie pratimai namuose. Po 2 savaičių tada bandysiu derinti
sporto salėje, kad jeigu pavyks, jeigu dar bus ta pati sistema, kokia dabar yra, kad vienas treneris, vienas klientas, įmanomas toks variantas, tada po 2-3 savaičių bandysim taip sportuot, jeigu visiškai neuždraus salių. Tai čia toks 50-50, jeigu ne, tada namuose, su svoriu, darbas namuose, eisim į geresnę padėtį. Netikėta laiška, spėkit. Ir dar ne tai, kad mano vardu, o gavau savo vašaino vardu. Visą laišką. Kreipimasis. O Jehovos liudytojai dalyvauja įmonių. Ta prasme, man atrodo, Jehovams liudytojams yra tikrai neblogas skirtas biudžetas, kad net sugeba, nemažą biudžetą turi, kad net sugeba man knygelę siuntinėti. Ir su laiškais, kur yra priority. Ir kalbant apie laiškus, tai man vėl čionais prieš kokią savaitę, 2 savaitės skambino, dar nepadariau, bet skambino vėl man gamtosauga dėl to video 3 dienos miške, kur tenais matosi, kad aš žvejoju. Ir sako, nu tai dabar ką jums reikia padaryti, tai tiesiog parašyti paaiškinimą, kurią dieną filmavote, žvejojote, nurodysit, kad turėjote terminuotą biletą tenais tai dienai, bet jo neišsaugojote ir tada atspausdinsit, pasirašysit, nuskenuosit ir tada atsiųsit mums ir viskas bus baigta. Aš toks, nu gerai, sakau, bet taip lemba, kiek viso, kame trūko, kiek laiškų, visko. Finale gavosi toksai variantas. Na, bet nepaisant visų Jehovų ir laiškų iš gamtosaugos, šiaip rezgu mintį, kad dar bandyt suspėti su 3 dienos miške video pratesimu. Tai, manau, būtų visai faina idėja iki naujako padaryti dar tokį 2rą epizodą. Kažkur Lietuvos miškuose. Tai tikiuosi pavyks. Man neblogai laiko. Na ir taip pat reikės sugalvoti kažkokią idėją naujiesiems metams, ką čionais būtų galima išgimdyti tokio įdomaus. Nes nemanau, kad net nežinau dėl naujųjų metų, bet jie labai greit artėja, tai iš dalies liko geras mėnesis. Jeigu turit kokių idėjų, parašykit komentarą. Būtų įdomu paskaityti. Tai žodžiu, aš varau pažiūrėti dar dokumentikų apie ugnikalnius, ten kur ir noriu keliauti, ir dar pažiūrėsiu kokį Dunkirką, kad grįžiu prisiminimais į Skandinavijos kelionę. Tai ačiū, kad buvot, varau dar treniruotis. Sumatysime rytoj. Peace.